Man patinka senamestis, tenais kur giliau reikia užrotušės, pažiūrėjau, paeiti. Užrotušės? Jo, nu ten taip toliau ir už katedros. O kokios mėgstamiausios vietos, tarkim, senamestis, kur tau patinka nueiti, ką pažiūrėti patinka? Man prie prezidentūros patinka ir prie universiteto. Kodėl? Nu, nes ten labai, labai statai gražus. Aha. Tai ne. Aha, tau, o kaip apie stau? Tai va čia patinka šitą gatvę vaikščiai. O gerai, iš šitos gatvės, kuri vieta, kuris pastatas, pavyzdžiui, labiausiai patinka? Čia. Čia? Ir... Ir? McDonald's. Oi, Vilno, Vilno, kochane, jak nam veš tebe šle. Oi, Vilno, Vilno, kochane, Proč do nás chodíš věšně? Až z Žirmūnų. Šiaip patinka vaikščiai po savo rajoną. Čia per daug triukšmo, nėra kur pažaisti su kamuoliu. Vilner kešle, Vilner taigen, Vilner Weltbargentor. Ebes neuert, ebes bengs ich noch die Zeit von amor. Apskritai, vaikai jau yra savaime smalsus, tiesiog reikia jiems leisti tyrinėti. Man filmai patikdavo, pavyzdžiui, iš artimos vietos. Ir paaugliui, sakykime, jeigu tas ryšys su miestu bus kažkas naujo, nebūtinai reikia tikėtis atmetimo reakcijos. Gali būti, kad tas naujumas bus priimtas. Ir kaip man tos dainos atnešė daug informacijos ir iššūkį kitaip pradėti žiūrėti miestą, kurio vaikštau, taip gali nauja pradžia, nauja santykis su miestu užgimti ir jaunesniam žmogui. Ir tas, žinai, paauglys ar vaikas savo miestų nepažino.